Tai va, karoči, liūdna ateitis, kontent tą mano išvogėt, mokėt pinigų man nenorit, kai gražuoju duodu, nu tai pripažinkit, kad jūs lochai esat, o ne fanai, va toks dalykas, nes fanai tai duotų man pinigų už mano visą šitą darbą, o jūs, blėt, lochai, nachui, nu ir viskas, blėt. Tai va, toks vat ir prikolas, pinigų, ne, nu gal ir ne lochai, bet pinigų mokėt nenorit, pripažinkit šitą faktą, nes aš kai daviau nemokamai, tai jūs man nemokėjot pinigų donateis, o kai uždėjau už pinigus, tai tiesiog išvogėt. Tai reiškia, jūs norit mano kontentą žiūrėt, bet jūs nenorit man pinigų mokėt. Ir tai yra liūdna ateitis. Nu, bet kadangi man patinka videos daryti, tai būsiu pas save YouTube'e ir gal kažkada surinksiu tą 1000 subscriberių, kad gaučiau ten tos įbanus 30 centų. Nes nėra ką veikti, žinai. Donatų nemokat, pirk neperkat, liūdna man su jumis, žinai, tai iškart pagalvojau, duosiu jums šitą kontentą nemokamą ir apsipiskit jūs grabais, nachui, dalbajobai.